You are over the speed limit. Matau, man vietos palikai. Rimtai? Aš galvau, tu čia man saugai, kaip tik žinai. Geriausiai. O dabar prašome, galite treniruotis, matuotis svorį bei sužinoti garsą savo būtent motociklo. Norime priminti, kad leidžiamas garsas, šiaip pagal taisyklės yra 96 decibelai ir tai matuojama 3-4 tūkstančių apsukų diapazone. Tai yra darbinis, būtent darbiniai sukiai, bet jūs galite sužinoti ir maksimalų garsą savo motociklo. Tai prašome, visi norintis tai padaryti, kviečiame ateiti būtent privažiuoti į eilę. Eilė dabar yra tik tai viso labo 5 motociklų. Taigi, ganėtinai greitai jūs sužinosite visus jums reikalingus duomenis. Tai yra 35 sekundės ir vienas kūgis nepažiūrėtas teisiklingai darant 8. Taigi antrasis kūgis, baiginėjant 8, jis tau turėjo būti po kairę ranką, o jis tau buvo po dešinę. Taigi kaip teisėjai tai vertins, nežinau. Griežtai sakė. Ok. Ir štai dabar tarp dviejų kūgių reikia pataikyti ir važiuojam. Dar teisėjas sakė, kad galima šiek tiek išvažiuoti. Tai yra blogai, bet galima šiek tiek, ne? Tai tarp 4 taškų. O čia šiek tiek, žiūrėtų, kad grįžiai važiuoti, viskas tvarkoja, taip stengiasi. Ir laikas irgi yra kol kas labai nuostabus. Tai yra finišas. 42 sekundės. Klausyk. Tu svėrė jis, o ne? Kiek svėrė tavo? Kiek svėrė tavo, kai svėrė? 2-2-2. Blemba, kaip keista, aš tokį patį pasvėriau 2-0-7. Aš ko trūkštė? Geras. Tavo pilkės tam, ne? Tama, ja. Pasiruošti, dėmesio, startą.
rungtynės, mes turime dar dvi rungtynės. Nu, bet nei su to, nei su to negaliu, man tas prieš paskutinis koliukas. Per greit sakai? Nemoku aš lietai. Ta aštunkė? Žmonės visi išgazuoja ir tik iš karto už tos kairelės, kairės, iš karto... Turiu omenyje aštunkė? Nu, žinau, kažkaip bemandau, aš iki galo vairą susuku, vis tiek didelis apsisukimas. Lygiai taip pat siūlau šitą dalyką pradėti nuo šiandien, kai mes važiuosime pro miestą, laikytis drausmės, tvarkos ir būti atsakingiems. Taigi gero, saugaus jums sezono. Ačiū jums labai. Tikėkime, kad mes tikrai išgirdome jūsų žodžius ir tikrai būsime tvarkingi ir parodysime, kokie mes galime būti tvarkingi. Viršijate leistiną greitį.